Labas vakaras visiems, sveiki prisijungę į Alliansium organizuojamą live transliaciją. Sveiki, sveiki visi, malonu jūs matyti ir jausti. Parašykit, prašau, ar girdit, ar matot, ar viskas gerai. Su jumis aš, Astijus, Alliansium ambasadorius. Ir šiandieną mes turėsime laivą ir kalbėsime apie Alfa vyrą. Kas jisai yra, ką su juo daryti, kokių jų būna, gal moterys vienaip jo supranta, gal vyrai kitaip. Žodžiu, apie visą tai pakalbėsime su savigdos ir verslo treneriu Jevgenijum Černyš, jis prisijungs prie mūsų už kelių minutėlių. Galėsite jiems užduoti savo klausimus, galime padiskutuoti, tad prašau, būkite aktyvus, rašykite, bendraukime ir pasidžiaukime. Šiemet pirmas live man, tai labai visų pasiilgau, parašykit į komentarus, kaip jums tie metai prasidėjo. Jau įpusėjo mėnesis pirmas, kaip jums sekasi, gerai, blogai, pusiau taip. Uždėkit kažkokią emociją, kad suprastume mes, kad jūs su mumis esate. Taip, pamatau jau pirmieji rašot, labas Rimvidai, labas Dainiau, sveika Rita, Svajūnė, Raimonda, Loreta, Virginija, super. Jeigu ką tik prisijungėte, tai žinokite, kad su jumis yra Alliansium ir mes esame vienintelė tokio tipo didžiausia bendruomenė, kuri išgrynina žmogaus savybės, padeda jam tobulėti ir duoda visus reikiamus instrumentus žmogaus asmeniniam augimui. Tai mes turime įvairius metodus, kursus, susitikimus, programas, mokymus, žodžiu, visko daug, viskas vyksta virtualiai, online, galite užduoti klausimus, yra daug bendravimo. Žodžiu, visa tai yra Alliansių bendruomenėje, tad visi, kas tik tai norite, galite prisijungti, esate laukiami. Ir ką, tikriausiai pradėsime mūsų šį vakarą. Nematau, nieks neparašėt apie naujus metus, tai tikiuosi, kad jums šie metai yra puikus, kad viskas yra gerai. Šiandieną mes pakalbėsime apie Alfa vyrą. Ir tai yra viena temų, kuri buvo mokymuose, nes jinai priejo moterų mokymai, mokymai moterims, svajonė, o ne santykiai, jie taip vadinusi. Ir tose mokymuose buvo kalbama šia tema, susilaukime daug klausimų, tad norėtume ją praplėsti tiesiog didesniai auditorijai, tikimės, kad jums bus tai įdomu. Tai į tuos klausimus jums atsakys ir visą tai geriau pagilins mokymų autorius, lektorius, saviugdos ir verslo treneris Jevgenijus Černyš. Tai laukim jo prisijungiant pas mus į eterį, kaip jis tik galės ir pridėsime jį šalia mūsų. Taip, labas, Jevgenijau. Labas, labas visiems. Ok. Šiandien tokia aštri tema. Aštri tema. Aš nežinau, ar esi paruošęs įvadą, bet mes, kaip visada, registracijos formą įdėdam žmonėm galimybę užduoti klausimą. Tai vienas toks klausimas galėtų tapti įvadu. Jeigu nesi kažko paruošęs specialiai, tai aš... Ne, nesu, nu, taip, taip. Gerai. Tada pradėkime nuo tokio klausimo. Klausia moteris, kodėl vyrams taip svarbu būti tuo alfa? Tai aš tą užrašysiu pačioje toj netrukus, o tu gali pabandyti garsinį. Ok, gerai. Nu, įvadas toksai, ne, kadangi mes tokioj sudėtingoj tiemoj ir pasakysiu, nes kadangi tas video viešas, ir ne dėl to, kad aš savo pusės čia kažką jau pasakyti, ne, esmė tame, kad kažkas užduos, kaip tu, Jevgenijau, gali žinoti viską, ne, tu kalbi apie santykius, tu kalbi apie versą, tu kalbi apie savygudą, ne, nu, apie savygudą, ok, Jevgenijau, tu parašęs ten, tris knygas, ketvirta yra Alliansių mūsų ekosistemos knyga, galastijos turi prie savęs parodik, aš vis kažkaip batsuvis be batų, pasastiju, žinau, bus, va, matot, tai yra mūsų ekosistema, 12 mėnesių universitetas, kur mes nuvedam jūs į save, į tikrą save, net yra knyga parašyta. Tai savigdau keisakys, tikim, Jevgenijus, kad kažką supranta, bet kaip čia santykiai, moteris, vyrai, žiūrėkite, labai įdomi, ir čia aš jums kalbu, kad ir jūs tą suprastumėt.
Aš nesu vaikų ugdymo specialistas, aš nesu santykių specialistas, bet santykiai kokie, jie yra ir versle, ir tarp draugų, ir šeimoje, ir per santykius mes pasiekėm ir savo tikslus, ir finansinius, ir laimės, ne visus tas emocijas vidinės, todėl nemokintis, nemokėti santykių, nežinoti skirtumus tarp vyro moters, yra tiesiog nugriauti savo gyvenimą. Sakydami, kad aš esu ten, turiu tokią specialybę, darau karjerą, viskas kitas, ne mano valioj. Tai žino kažkas kiti, ne, jūs privalo žinot. Privalo žinot, kaip yra apie sveikatą, kaip yra apie emocinį, savo intelektą, kaip jį tvarkyti, kaip jį valdyti, kontroliuoti ir taip toliau, taip toliau. Todėl nereikia galvoti, kad kažkas yra universalus arba kad jūs, jums nereikia to žinoti, tai turi žinoti kažkokia specialistė, ne, tai turi žinoti jūs. Todėl aš labai to domiuosi, labai tai aišku man lengva, nes aš bendrauju su daugybė žmonių, turiu artimų santykių ir partnerystės ir verslo, įvairių. Taigi, todėl leidžiu savo pasisakyti ir net sukurti mokymus. Mokymus, kurių, kaip nuo manęs, ne, aš kuriu tik tai tokius, kurie aš matau, kad jų reikia. Mūsų visuomeniai, žmonėms, visi kas, tiesa kas, praėjo paskutinius naujausius mokymus, parašykite, aš, bus fainai, gal kažkas iš jūsų čia yra, tai buvo moteriai skirti tik moterims, nors dabar kalbėsime ir su vyrais, galėsite užduoti klausimus, ir parašykite, bus smagu, tikrai, parašykite, kaip jums jie, nes buvo tikrai aštru ir manau, kad tikrai reikia turėti laisvą labai protą, laisvą nuo visuomenės normų, nuo socialinių normų, nuo to, kaip turi būti, kai mums kažkas pasakė, arba kaip yra gražų mandagų, reikia būti labai laisvo proto, tai yra įleisti įvairią informaciją. Super, matau, kad yra. Labas saviškiai. Taigi, važiuojam, atsakiniu klausimą, ne, kodėl vyrų svarbu būti, čia nėra mokymai, nepamirškite, čia laivas, kur tiesiog kažką pasidalinam, kas jūs kažką įsineštum, bet va tiek. Mokymai tai yra sistema, per kurią jūs vedami, kad išeiti pasikeitusiais. Kaip vairuoti automobilį, ne? Vedami jūs keletą mėnesių ir išmokai išeina su vairuoto pažymėjimu. Taigi, į klausimą. Šiandien 15 minučių atsakinėsiu. Gerai, pas musgi tokia tema. Žiūrėkit, yra prigimtis. Reikia suprasti tokį labai svarbų dalyką. Labai yra daug klaidų ir to pačiu darvinizmo teorijai, tarp kitko, jeigu jūs paskatytumėt patį Čarlzą Darviną, jūs suprastumėt, kad jis niekada nesakė, kad žmogus iš beždžionės kilęs. Niekada. Tai yra tiesiog, jie apkaltina tame, bet, okei, bet taip. Taigi, todėl reikia suprasti. Gamta mūsų, ne, ką jinai daro? Visi sako, jinai evoliucionuoja, ne. Evoliucionuoja tik po to, kaip išgyvena. Todėl pirminis instinktas, pirminis genas mūsų yra išgyventi. Po to evoliucionuoti. Nes neišgyvenęs, kaip tu evoliucionuosi. Ne? Nes jeigu evoliucionuotume, tai būtų visiškai kažkaip kitaip. Nežinau, gal žmonių būtų, gal žemėj žmonių būtų tik 15, jie būtų 25 metrų ūgio, kaip pavyzdys. Ne, evoliucionuoja, ne, išgyvenimas. Kas sąlygoja išgyvenimą? Kas išgyvena? Stipriausias. Stipriausias įvairiai. Jeigu tai yra kažkoks, dieve mano, dabar tas karo metas, taip negražu sakyti, bet yra kažkokios problemos civilizacijai, reikia tik tai jėgos, nežinau, greičio, dar kažkokiu tai savybių, bet su tokios primityvios, ne? Mokėti, nežinau, pabėgti, pagauti, žudyti, kažką tai apsiginti. Tai reiškia, laimi stipriausias. Stipriausias, kuris, ir moka prisitaikyti ir taip toliau, bet ne tas, kuris evoliucionavo, ne? Pirmiausia, vis tiek, instinktas yra išgyventi, daryti bet ką. Atitinkamai, natūralu ir normalu, šiekit kaip įdomiai, dabar mes ateisim per tos atskirties, ne? Kad vyrui normalu, kad instinktyviais nori būti numeris vienas, kodėl? Nes jeigu tu esi alfa, tai yra, numeris vienas, visi nori su tavim būti, visi nori būti šalia, visi nori tau ir duoti resursus, ir gauti iš tavęs palaiminimą, palaikymą, ir kad tas alfa, tas numeris vienas, reiškias, priimtų į savo gretas, viskas. Todėl genetiškai visi vyrai nori būti alfos, visi. Ir tarp kitko, dabar labai bus įdomu, mes ir esam tokie. Visada. Visada. Visi vyrai,
Kiekvieną dieną, moteris, klausykit įdėmiai, kas buvo mokymuose, žino, 9 valandas apie tai kalbėjau, gali į tiemas įmesti, astiu, gal kažką susigundi, žino, kad turi kažkokį pasiūlymą ypatingą, kaip visada, mes laivų šiaip nevedam. Žiūrėkit, visada, visada vyrai, visais įmanomais būdais, kiekvieną akimirką sekundę, galvoja, kaip būti alfa. Dabar dėmesio. Alfa gi ne taip, kaip jūs moteris įsivaizduojate, nu ar vyrai net įsivaizduoja, kad nu alfa tai čia toks atsakingas, ryštingas, disciplinuotas, nežinau, karjerą daro, toks laikosi žodžio, toks sportuoja, bėgioja, prisižiūri, jums taip atrodo. A iš tikrųjų ne. Tai tinginys, kuris gali sau leisti nedirbti. Tinginys ir kuris gauna pašalpą iš valstybės ir sako, aha, prasisukau. Tas, kuris, nežinau, ten gyvena pas mamą ir sako, aha, nemoku už būtą. Tai yra irgi alfa, tik tai, nu, degraduojantis. Jau evoliucijos čia nevyksta. Bet taip žiūrėti, kad vis tiek tu darai, ką nori. Ir todėl dažnai vaikuose, jo, jūs matote tas maištas. Jo, pas berniukus ypatingai, ne, nes mergaitės kitaip, jos daugiau nori susitarti, susiderinti, nu, jūs kitaip, pas jūs kitokie instinktai, tai yra socialiniai ryšiai, o pas vyra dominavimas, padaryti kaip jis nori, būti alfa, įsiskirti. Ir todėl, kadangi nėra tinkama aukliojimo, žmonės nesupranta tokių dalykų, kuriuos vat, aš pasakau, yra ir vyriški mokymai, tarp kitų kastų gali įdėti vyrams skirti, tie, kurie nori suprasti, kas yra tas testosteronas, kas yra alfa, kaip pasiekti savo tikslus ir kaip mes netenkam savęs šiame minkštam pasaulyje, švelniam pasaulyje. Vyrai pirmin, jau 30, žinau, kad likti jau, 30 vyrų jau praėjo mokymus, nu tai kas praėjo vyriškus mokymus, parašykite aš, bus įdomu. Taigi, suprantat, tai yra prigimtis. Turėl pykti ant vyrų, ant berniukų, ant vaikų ir paauglių, kad jisai nori kažką, va ten ir rodyti, geriau maištas bus, neįsiu, nedarysiu, tai yra būti alfa, daryti kaip aš noriu. Nevalia pykti moterim. Nes moterim, ne, jeigu jos, nu, nevyriškos energijos, netestosteroninės, jom yra tai nesuprantama, kodėl tu nori, va taip čia daryti, kaip tu nori, taip susitariam, pabūnu, kaip tu nesupranti. Nes moteris yra visiškai kitokios, jos kaip išgyvena, kurdamos socialinius ryšius, sugebėdamos sutarti su visais. Ta, kuri geriausia sutaria, ta, pas kurią daugiausia renkasi svečiai, draugai, kur namuose vau, visi turkių turim, kai kažkurios yra ir jūsų, nu, jūsų namai tokie, tai yra alfa moteris. Pas kuri visada eis, pas kurią bus, nežinau, gerai, fainai, ir yra ne alfa, kur pas ta vriedna boba, niekada kojas nekelsiu. Suprantate, tai yra socialiniai ryšiai. Pas vyra, jisai kietas, pas jos vau, pas jos koks ten nežinomas, koks versas, nu, kažkoks tai ten didelis žmogus ar kažkoks, okei, mes norim prie tokio prisigretinti, būti kartu, susipažinti ir taip toliau. Nu, atsakiau, taip žinai, kiek galėjau trumpai, tiesiog čia toks pamąstymas, nes čia nepilna informacija be abejo, bet astiu. Taip, manau, pakankamai išsamei, kad žmonės susidarytų įspūdį, apie ką iš viso buvo tie mokymai ir ką mes ten veikiam. Tai, draugai, prašau, pasidalinkit transliaciją, uždėkit kažkokią emociją, kaip jūs galvojat, kaip žinojat, įdomu. Žinojat, pavyzdžiui, tai. Parašykite, patinka. Aš ne tie, kuris iš manęs girdėjosi, prašau, Astė, ne? Parašykite, aš tai žinau, arba man tai nauja informacija. Geriau parašykite, tai yra nauja. Parašykite, nauja. Aš nežinojau, kad aš kaip vyras, arba maniškis, nu, vyras, sūnus, brolis, vaikas ten ir taip toliau, tėtis, jo, kad pasirodo, va, dėl ko jisai priešinasi, darys savai, paeis, net gal save griaus, kokie būna dainai, kokio absurdo. Aš daugiausia išgeriu, aš daugiausia pakeliu, tai irgi alfa, tai yra tu įsiskiri, tu įsiskiri. Čia yra, nėra proto toksai. Aš save dabar žalosiu, gersiu ten dvi bunkas šnapso ir po to tada mane visi gerbs. Nėra tokio plano. Tai yra instinktyviai. Ir aišku, mes žmonės turėtume tą suprasti ir žinoti. Nu, mesgi žmonės, nes žmogus save geba kontroliuoti. Gyvūnas negali savęs kontroliuoti. O žmogus gali. Reiškia, valdyti, kontroliuoti, evoliucionuoti ir ir prieš tai, kada bando eiti, didžiulės traumas pas vyrą yra. Didžiulės traumas. Realizacinės, sveikatos ir taip toliau, taip toliau. Didžiulės.
Tu labai labai, užduokit klausimą, duokit kokią situaciją. Išspręsiu, gal kažkam patarsiu. Astiau? Gerai, tai būtinai visus agituojam, užduokit klausimus, tam čia mes ir susirinkom, kad padėti jums išspręsti jūsų gyvenimiškas situacijas. Maksimaliai tai padaryti galite Alliance bendruomenėje, per laivą galite gauti trupinuką, rekomendaciją mokymų, gal kažkokį super gerą pasiūlymą, kokį gausite ir šiandien, pabūkite iki galo. Tai Marius rašo, vyriškus mokymus praėjau, Mariau, prašom pasidalinti porą sakinių ar tiesiog kaip tau tie mokymai. Kas, koks top momentas, wow, klik, kas buvo. Kas galite, pasakykite, kas buvo reikšmingiausia arba kas buvo wow, negali būti. Tai jeigu nesunku, parašykite, tiesiog vieną frazę, būtų įdomu atgalinis ryšys. Na, aišku, mes su jums pabendraujam, paskambinam, žinot, visus mylim, visiems skambinam, klausim, kaip sekasi, viską, nu. Pas mus toks aliansiumas yra. Mes kiekvieną pažįstam asmeniškai, turim istorijas, jūsų viską žinom, kad auktumėt neišvengiamai, progresuotumėt neišvengiamai. Gerai, tai kol Marius rašo ir kiti rašo, aš pasidalinau dar mokymų vyrams nuorodą, tai galite pasiskaityti, įsigyti, praeiti ir pakelti savo vyriškumą, tos testosteroną, ar kaip ten, ką ten Jevgenijus dar pasakoja. Bet viskas su jumis gerai, vyrai. Taip. Gerai, taip. Kai jūs norit daug, kai jūs aršus, aštrus, agresyvus, tai yra viskas gerai, pasirodo. Taip, na, o moterims truputėlį luktelkite ir įdėsime visai gerą pasiūlymą jums. Norim dar truputį papasakoti apie tai, kas buvo ir kad jūs geriau suprastumėte. Tai viena iš tokių temų dar buvo nusirašę, ką moteris laiko to alfa vyru, ir iš vis tokia va, bendra tema mūsų, ir va, čia įrašėm taip, moters sutuoktinis yra tas alfa vyras, ar viršininkas darbe irgi gali būti alfa vyras. Kaip moteris supranta? Ar čia taip gali būti, kad gyvena su vyru, bet savo viršininką laiko alfa? Taip gali būti, kaip čia yra. Tai kas tada jos vyras yra? Jo, čia tokia intriga, čia baimė, žinai, iš mokymo, aš tą išsamei papasakoju, nes iš tikrųjų tai yra kosmosas, kas vyksta. Žiūrėkite, moteris geidžia, nori, gerbia, palaiko, skatina, motyvuoja tik dominantą. Tik, nu, ne tai, kad alfa, nėra super alfa, kas alfa, ten nežinau, kas Amerikos prezidentas ar kas nors, ne. Tiesiog tai, nu, pagal mūsų lygmenį aplinkoje. Tai yra tik ta, kuris aukštesnis rango už ją. Ne kaip vyras, o kad tiesiog aukštesnis, jo, kur akivaizdu. Ir dabar klausimas iškyla, ne? O kas aukštesnis ir kas didesnis? Yra vadovas, kuris dirbat darbe, ar vyras, kuris, kuriam galit pasakyti, ne, jo, vadovui negalit, kuris bijot, kuris negalit vėluoti, jūs turit paklausti, jums pasako ir daro. Ir va čia yra problema, kad nustoja, nu, aš sakau, čia toks trumpas labai, aš paaiškinu išsamei, dabar taip labai, gali neteisingai daug kas supras, ko aš labai nemėgstu, bet iš esmės tada ir nustojame gerbti vyrą. Viena iš priežasties. Kodėl? Ir moteris vėlgi, žiūrėkit, tai nėra plano. Jis praproto supranta, kad šalia manęs gyvena geras žmogus, atsakingas, sažiningas, mes su jo kūrėm ateitį, viskas okay. Bet kažkas manyje jo jame negali priimti, nenori palaikyti, nepatinka, kažkas judė, tai yra instinktai, tai yra genetika. Tai yra genetika ir jūs prieš ją nieko nepadarysit. Tik tai pakeisdami, nu, aplinkybės. Ir tai yra viskas. Taip, jeigu jūs turite ir viršininką ir, nu, supraskite, ne, čia iš vyriškos pozicijos, tarp kitko, į moterišką poziciją čia jau kitaip, ten yra dar kitaip, rūpisti, nu, apginti, saugoti, imam dabar iš šios pozicijos. Todėl labai yra didelis pavojus, o statistiškai turbūt 90% taip yra, jeigu moteris turi vadovą, o ne turi vadovą, jisai yra jai alfa, jisai yra vyras, jisai yra dominantas, o namė ne. Ir viskas. Tada viskas sugriūna, genetika prieštarauja tam, tokia hierarchijai, ir atsiranda tos problemos. Nu, atkreipkite dėmesį, ne? Be visų tokių sąmokslo teorijų ir be visokių pasiteisinimų. Nu, skrybų daugėja. Nu, žiūrėkit, dabar parašyta, ten turbūt 100 milijonų knygų apie santykius. Neurofiziologai ištyrinėjo protą, reakcijas. Ten iki ko tik nenuėjo, turbūt toj sielą fotografuos ir taip toliau, ne? Viskas aišku.
jau yra psichotipai, human dizainas ir taip toliau, taip toliau. Kas, nu, atrodo, nu, kas čia yra susikliuoti idealius santykius? Taigi turėtų būti, nu, tiesiog, nežinau, 100 metų kartu. 100% skirybų. Tarsi visi skiriasi. Kodėl? Viena iš priežasčių va tokia, kad moteris anksčiau užsiimdavo socialiniais ryšiais ir jeigu ir dirbo kažkur, nu, tarkim, kas dirbo, nu, kažkur tai gamyklų, dar kažkur, tai buvo darbas tiesiog, sakykime, irgi ne kažkoks viršininkas, planai, strategijos, pardavimai, bonusai, suprantat, vyriškumas, dominuoti, eiti, kariauti, nu, gerąją prasme, jo, ten, siekti tikslų. Buvo tiesiog paprastas, mano mama pradirbo 200 metų ir kiek inžinierium, brėžinius, ten Kaune, kažkoks ten buvo politechnikumas ar kažkas, nežinau, kažkoks toks dalykas. Tiesiog tai buvo jinai ir kitos moteris, ten 3 vaikai, namai, šeima, nu taip dirbo, visi tada dirbo, okei. Okay. Manau, tai buvo darbas, bet jis dabar tapo kokiu. Todėl aš, nu, kas žino mane, žino, kad aš vadinu moteriški darbai, ne moteriški. Nežeminu moterų. Tiesiog yra moteriški, kurie neužgažia jos moteriškumo, net jis skatina, nelaiminga nuo to, nepatenkinta. Tai yra nemoteriški. Kaip yra vyriški ir nevyriški. Yra darbai, kurie iš vyro padaro nu, bobą, nes ne moterį. Moterį negali padaryti. Bobą. Jo, o yra, kur padaro vyru. Gerai. Ta džiugia žinia, kad yra įvairių darbų ir galime pasirinkti. Marius duoda atsiliepimą apie vyrų mokymus, tiesiog rašo, jog pažvelgia į save, kur yra nevyriškas ir ką turėtų atkreipti dėmesį ir kaip savo elgesį reikia pakeisti. Super, super. Idealiai. Taip, tai... Taip atsakė konkrečiai vyriškai, ne tai, kad buvo fainai, kaip buvo smagu. Gerai, Mariu, fainai. Jo. Tai ką, turime klausimų komentaruose ir turime dar vieną tokią potėmę, kur norėjau paklausti. Tai gal pabaikim su to alfa. Tai tiesiog, nu, turime tokį klausimą. Padėkime ryčiui. Jei vyras, alfa vyras, kūrė verslą ir nenori, kad jo moteris pasakotų, kiek jis uždirba, nes jis nenori pavydo, ar tai yra teisingai. Jis nenori, čia dar išplėsta, apkalbų ir pavydo iš moters artimųjų ir draugų. Ne, nu tai aišku, žiūrėkit, va čia irgi, ne, protingi veiksmai nepriklauso nuo lyties. Finansiniai rezultatai nepriklauso nuo lyties. Uždarbis pinigų nepriklauso. Nuo ko priklauso? Nuo teisingų veiksmų, teisingo mąstymo, įgūdžių, ne, nu, savybių. Suprantat, ne, čia nieko negalima žeminti ir aukštinti. Mes visi galime, mes žmonės. Ačiū Dievui. Iš tikrųjų yra gerai. Nes jeigu moteris negalėtų kažko, mes vyrai nagli, mes to naudotumės. O dabar mes atsargus, ne? Bet tai nepriduoda mums proto ir išminties. Moteris nuneša kažkokią ten karjerą, pamiršdami šeimą. Vyras ten nusilpnėja, kai vyras, nes nu, nereikia viskam už viską atsakyti. Ai, čia pasidalinsim rūpėšiais per pusę. Nu, yra situacijų. Bet čia yra ryčio klausimas, ne, kad esmė tokia, kad yra teisinga, ar gerai nu, pasakoti apie uždarbį ir taip toliau. Ir gali būti tai teisinga, nes galbūt atsiras nauji partneriai, investuotojai, kažkas norės ateiti dirbti, prisijungti ir taip toliau. Galbūt, jo, tai ir iš tikrųjų pavidoliai, kurie kaišės pagalius į ratus ir taip toliau, nes nu, yra žmonių įvairių. Tai va čia reikalinga išmintys ir jinai gali būti ir moteriška, vyriška, jokio skirtumo. Aišku, kad moteris negali elgtis teisingai ir pasakoti, kam reikia, o kam nereikia nutilėti, o gali elgtis neteisingai. Nu, kvailai, nu, reikia pripažinti, kvailai, pavyzdžiui, kenkiant. Viskas, tai čia tiesiog susitarkite, ką jūs pasakote ir, nu, ir ką susitarkite ir laikykitės to susitarimo. Viskas, o kad moterį norisi pasigirti alfa vyru, kuris uždirba daug, kuris turi verslą, tai toliau akivaizdu ir normalu. Bet jinai turi ugdyti savo moteriškį išmintį, nu, moteriškį, nes socialę, ne, išmintį. Tam, kad, nu, žinot, iš esmės turi būti tokia aplinka pas jūs, čia kitas užduotys jums, kad jūs galėtumėt, tai būtų savi. Nu, mes visi norim bendrauti su nu, žmonėmis atvirai. Nu, kam patinka, nu, šito nepasakosi, šito svečius nekviesim, jeigu šitie bus, tada šitų nepakviesim, ne, nu konstruokite savo aplinka tokia, kad jinai būtų jums maloni. Kad su visais norėtumėt bet kada susitikti, bet ką daryti ir bet ką kalbėti. Nu, čia yra toks tikslas, nes siūlo tokį tikslą turėti. Ir tada bus visi laimingi.
Jo, didžiausias iššūkis girdėjau iš vestuvių planuotojos, kad didžiausia problema yra giminė susodinta. Nes tas su to susipykęs, to negalima. Nu, o taip gyvenam, dėja. Dėja. Bet žinau, kad aš vakar kalbėjau, žinai, bet gerai, kad pasakėjai šitas, labai svarbu. Žiūrėkit, draugai, pagalvokit logiškai. Kažkas taip, nu, vat, aš kalbu, gal ką sėdi, nu, vyras, nu, žinau, ką čia pasakas, santykiai kažkaip vyra, motis, ką čia, nu, jūs labai klysta. Pagalvokit, giminės, artimieji, tėvai, vaikai negali sutart tarpusavį, nesutarė, negali sutart, maloniai leis laiką, palaikyti viens kitą, išklausyti viens kitą, patar, kada klauso, prašo patarimo ir nesikiš, kada ne, su artimais. Ir žiūrėkite, ir visur kiek yra paranojas, kad mūs formuoja aplinka, ir aplinka yra va suformuoja, ir mes tokie esam. Tokiu dėl šeimos aplinka, šeima vaikus nesuformuoja. Astio, tu tokiu insaito negirdėjai, paklausyk įdėmiai. Tu ne, šia nauja informacija vakar, tik tai aš sakalbėjau, tai va, tai man šitas atėjo. Pagalvokite, mūsgi visi sakom ir aš, kad mūs formuoja aplinka. Tai kodėl šeima, kuri nutokia aplinka ir tu augi joje, kuri nusiformuoja tave tokiu, kad tu maloniai bendrautum su savo, aš negalvau, kad tu blogai bendrauji ir aš. Okei, bet aš kalbu statistiškai, kad žmonės nesutarė, va, giminėm, tu gyveni toj aplinkoje, tu neturi pasirinkimo nesutarti tavo normą. Hop, geras klausimas, o kodėl? Nu, iš tikrųjų. O todėl, kad mes skiriamės. Neskirtingi. Nes yra, suprantat, šeima tik yra genetinė šeima. Kūniška šeima, aš vadinėdavau. Yra dvasinė šeima, sielo šeima. O tai yra ezoterika. Ir pasiginčiai, kad netaip nėra. Taigi visi sako, aplinka, sukurk, kad būsi toks tapsi, ne, keis. Nu tai va, šeima, nu gyvenat, ko jūs nesutarėt? Nu, tai turėtų būti patys geriausi žmonės jūsų gyvenime. Mintys skaito, visi. Toliau, kad kūniška jūsų šeima. Jūsų tikslas. Neprisirišti, vat kaip rytis uždavė klausimą, prie kažkokių giminių ten arba kiemo draugų, ar ten dar kažkos, jums reikia rasti dvasinę šeimą. Va čia, kad jums atitiktų, o ne kūnas. Vat, įdomiai, prieš vakarą pamastymas. Geras pamastymas, liuks, ačiū Evgenijau. Mūsų laukia dar keletas klausimėlių ir paskui norėsime, kad padarytum tokį apibendrinimą mokymų rezumė. Gal kas nors prisijungė visai nesenai, praeitą savaitgalį mes turėjome praėjusį dvi dienas vyko, viso buvo 9 valandos mokymų, būtent moterims apie vyrus, apie jų elgesį tiesiai iš tavo iš vyrų lūpų. Tai norėsim išgirsti, ką tu sudėlioji po šių mokymų ir ką kiekviena moteris galės gauti. Bet po to, kai atsakysi tokį klausimą. Mes kalbėjom apie alfa vyrą ir vat, iškilo tokia mintis tiesiog, kad vyras alfa, jis gali tapti alfa, bet gali ir prarasti moters tą pasitikėjimą, padaryti kažkokią kvailystę. Nu, mesgi darom daug kvailysčių visokių. Kažką pridirbam, nežinau, pamirštam. Gimtadienį moters pamirštam. Valentino dieną pamirštam. Ne? Norma, jo, nu, neturėtų būti norma. Taip, taip. Ir, sakykim, mes prarandam jau pasitikėjimą. Ar galima į tą kelią vėl kažkaip sugrįžti, tapti to alfa? Vat, kaip čia yra šitoj situacijoje? Apie tai buvo taip pat kalbėta moterų mokymuose, gal kažkam bus taip pat naujas insightas. Matot, koks yra dalykas toksai. Čia gal kalbėčiau ne apie tai alfa, o apie hierarchiją, ne? Apie rangą. Nu, rangas, ne, tarp 5 rango, 10 rango. Genetiškai neįmanoma susigražinti rango. Jeigu tu nukritai, negali susigražinti, nes gamta neatleidžia klaidų. Gamtoje nėra klaidų, suprantat? Nu, gyvenime net nėra klaidų. Nu, einat per raudoną žibintą šitą šviesoforo signalą, pertrenkia mašiną, sako, o, sorry, atsukam atgal, nėra, viskas tai įvyko. Kodėl tikėtis, kad kažkur tai, nu, neįvyko pokyčių kažkokio tai materialaus, ne, pirštas lūžo, dar kažkas, ne, liktigi čia tik tai, nu, at, pavyzdžiau ten kažkiek kartų, dar kažką išdaviau, ne, nu, kažkokio dalykų padariau ir atsiai tai, ne, viskas, ir tai yra krenta ir, nu, neįmanoma atstatyti. Tiesiog gamtoje tai niekas nieko nestatys. Viskas. Liūtas pralaimėjo jaunesniam, stipresniam. Viskas. Jis negali vėl tapti alfa. Tai yra neįmanoma.
genetiškai neįmanoma. Aš, aišku, tai, nu, aš visada ką darau, tai aš analizuoju, ne, analizuoju, kadangi didelis rautas ir žmonių ir informacijos visko, ir aš matau iš tikrųjų, kad taip, mes kaip socialus tokie, o ne gyvūnai, ne, mums nereikia ten iškasti ne alfai užpakalio gabalą, kaip liūtas jo. Mes, nu, apsimetam, kad mes priėmėm, mes apsimetam, kad mes atleidom, mes apsimetam iš tikrųjų. O kaip atpažinti ir identifikuoti, kad mes apsimetam? O prisiminkit, kad jūs vėl supyksat, ką jūs prisimenat. Niekas nepamiršta. Todėl tokia yra problema. Ypatingai iš moterių pusės. Nes vyra, matot, mes vyrai poligamiški. Mums ar viena, ar penkios, ar šešiolika, mums nėra svarbu. Mes, kuo didesnis alfa, kuo mes daugiau, nu, čia aš giliau mokymuose pasakau, kokie vyro tikslai, genetiniai, kas yra vyrui pats didžiausias yra pasiekimas, su moterim kas, ir šito nežinot, nu tiesiog, nežinot nieko, nesuprast. Gyventi iliuzijose, moterim gyventi iliuzijose, jūs nesuprantat visiškai vyrų. Atitinkami dėl to ir problemos. Ir todėl viskas, negali atgal susigražinti iš moters pusės. Kodėl gamta netleidžia klaidų? Moteris instinktyviai, pasamoningai, nespecialiai, be plano, nori tik tai dominanto. Aukštesnį už ją, ne aukščiausio, nu, siekia, aišku, ir ieškot, bet iš esmės minimum yra už ją aukštesnis. Viskas ir atgal neįmanoma. Sakau, mūsų protas, manipuliacijos, taip, atrodo, bet nesusigražinsit. Jūs visi puikiai suprantat, giliai, jeigu save įsigilinsit, jūs suprantate, kad aš teisus. Tai veikia genetika. Jos tikslas išgyventi. Neevoliucionuoti. Ačiū, Evgenijau, gal ir nelabai geros žinios. Kodėl geras? Bet kai žinai, tai lengviau. Tai va, o moterims, jeigu norite sužinoti daugiau, apie ką kalbėjo Evgenijus, mes pasidaliname komentarę mokymų nuorodą. Mokymai jau yra suformuoti, įkelti į sistemą, mokymų įrašai, tad jūs galite juos peržiūrėti, įsigyti ir peržiūrėti. Taip, taip, taip. Ir dar po 2 savaičių, pas mus, nu dabar jau gal po savaitės maždaug, bus dar 2 valandų sesija, kai jūs pažiūrė mokymus, iškils klausimų, galis atėti, užduoti klausimus, tokį darom irgi, kad tai dar porą valandų mes kartu praleisim. Jeigu reikės, dar padarysim. Bet dažniausia, ką aš duodu, tai yra, kad strateginis mąstymas, taip sakykime, ne, kad būtų aišku, visi vyro, jo, vyro dirgikliai, reakcijos, siekiai, instinktai, kad jūs suprastumėt, kas tai yra. Kas tai yra. Ir tada jums viskas aišku, jums ramu, jūs suprantate, nėra streso, nėra chaoso, nes, nu, žiūrėkit, žmogus laimingas ir ramus kada? Kada jis supranta, kas vyksta? Tai bloga informacija, gera, nesvarbu. Nu, tiesiog, nu, bloga, nu, paliudėjim 1-2. Ja, nu, pavyzdžiui, nu, atvyrai visi nori dominuoti, ai, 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 nu, 2 dienas paliudėjai. Bet tu žinai, kad tai yra neišvengiamai tą darys. Sieks visais būdais. Tai kad... Nu, pas daktarą, kai atėnat, jūs norit sužinoti diagnozę, ar geriau nesakykite, jeigu bloga. Nu, jeigu antras variantas, nu, aš, nu, nežinau, užjaučiu, kažkas negerai su jumis, nu, tai ne, taip negali būti. Todėl šokite traukinį tų žmonių, kurie žino, kas yra vyrai. Labai ačiū, Evgenijau. Ačiū, Evgenijau. Labai svarbu, kad paminėjai. Tai mes planuojame kitą sekmadienį, tai 27 dieną, ten vakare 19-20 valandą susiskambinti Zoom platformoje, gaus visi dalyviai nuorodą, kurie dalyvavo, visos tos moterys, gaus prisijungimą, praėjo 2 savaitės pamokymų, galės pateikti, išbandyti, pasakyti, kaip sekėsi išbandyti tavo duotas metodikas, su, kaip bendrauti su vyru kitaip, kokie rezultatai, galbūt iškilo kažkokios situacijos, tai visą tai aptarsime. Tad jūs dar turite visą savaitę įsigyti mokymus, peržiūrėti ir sudalyvauti, tai visi, kas įsigys mokymus, mes juos pakviesime iki tos dienos, iki 27. Na, o šiandien turime ypatingą pasiūlymą, iki vidurnakčio, dar ir sumažinta kaina, tik 190. Taip, tu mane paleis gal, tu papasakok šiek tiek. Ne? Aš dar nenoriu tas paleisti, aš dar gerai. Noriu tau užduoti keletą klausimų, gerai? Gerai, gerai. Taip, tai... Žinai, užduok kokią nors sudėtingą. Gerai, gerai. Moteris klausia, bus sudėtinga. Gerai. Gerai. Klausimas labai tema mums. Tai aš tiesiog, mes gavome jį
paštu, tai aš tiesiog įgarsinsiu čia, va, tai parašau komentarą greitai ir jisai atsiras. Tai aš užduodu klausimą, kol atsiras. Klausimas skamba taip. Kaip reikėtų elgtis, kad tokio tipo, kad alfa tipo vyras mane surastų? Ok, supratau. Nu, pirmiausia, aišku, reikia būti tikrai, kad jūs atlaikysit ir sugebėsit su to būti. Nes aš trumpai įvesiu. Kas yra alfa? Nu, alfa, suprant, sako, gyvėl, ne? Nu, palyginu su kiekvienu žmogumu. Kas yra alfa? Kas yra o, dominuojantis vyras, kaip jūs įsivaizduojate? Tai yra kažkoks, jūs galvojate, kad jisai bus kažkokiam tam žiauriam pasauliai žiaurus ir negailestingas, o namie mykštas kačiukas. Jis bus visur toks, mes ne dvilypiai. Neįmanoma kitaip. Atitinkamai tai yra visiškas paklusnumas, visiškas sutikimas su bet kokiais sprendimais. Žiūrėkit, aš dabar iškart sakau, aš nekalbu apie neadekvatų nusikaltėlį kokį nors ten, ne, suprantat, narkoman, ne, aš kalbu, nes nu, nebūtinai alfa, jisai geras žmogus, pavyzdžiui, doras, sažiningas, mylintis, rūpestingas, ne, nebūtinai, bet požymis alfa, neįdomi, niekieno nuomonė, visada žino, ko nori, eina ten, kur nori, neklausia nieko, neatsiklausia nieko, turi būti tik, kaip jis nori. Suprantat, tai yra tokios savybės, kurios dabar minkštam pasaulį, aš pasakau, kodėl dabar šiuo metu pasaulis yra moteriškas, yra nepriimtinos savybės. Ir moteris keistai, jos instinktai nori tokio vyro. Nori. Instinktai nori, nes tai yra išgyvenimas su jo bus garantuotas. O protas ir visuomenės suformuotos normos sako, nu koks jis tai, fu, fifi, fu, čia naglas, kuris įskaito su moterim ir taip toliau. Va, tai jums, aš jums identifikavau dabar alfa virus jūsų aplinkoj. Vat jie yra tokie. O patogus, faini ir geri, kurį gali vaikyti. Nu, čia yra aišku, beta, gamma, omega ir ten taip toliau, taip toliau. Viskas. Tai va čia yra, manot, vat kas yra. Dabar. O kam, nu, praplėsiu šiek tiek, nes įdomu, ne, o kaip alfa vyras, ką renka, kokia moteris alfa vyrui, ne, nu, alfa dominantui, kokia? Yragi alfa moteris? Alfa moteris moteriškai, ne alfa moteris vyriška, jo, kuri varžosi su vyrais. Kokia alfa moteris? Klausimas geras? Ir aš jums duosiu užduoti, pamastyti. Atvirkštinis variantas alfa vyrui. Ko jinai minkštesnė, ko jinai priešinga jam, tuo nedaugiau alfa jam. Ups. Vyras, bet koks vyras, gina ką, jeigu jis mato moterį, kuri yra neapginta, neapsaugota, jis ją gins ir saugos. Ir suteiks jai resursų visokių. Rankinukų, kailinių, ten visokių dalykų, ne? Jeigu moteris su rankinukais ir kailiniais ir taip toliau dar aiškina visiems, jis nenori tokios moters. Tokios moters nori kas? Betos, gamos, omegos. Silpni vyrai. Nes sakys, o, man bus lengviau išgyventi, nes aš vienas negaliu. Nu, vienas pasirūpint šeimą, taip toliau. Taip paprasta. Aišku, žinau, kaip pas jūs klausimų, nes iš mokymų, iš 9 valandų turbūt, nežinau, turbūt 5 valandas aš sakinėjau klausimus. Nu, aišku, kurie į tėmą. Nu, aš nesakinėjau klausimus, kurie nesusiję su mokymas. Tai yra klausimų. Nu, jūs moteris žinot, kiek pas jūs yra klausimų ir pas vyrus tiek nebūna. Tai ten labai gerai, nu, nes dauguma klausimų jūs irgi nešiojat savyje, bet nėra kam užduoti. Jau nėra kam užduoti ir užduoti kuklinotės. Moteris daugiausia, arba iš jūsų mokymų, pergyveno apie, ten, nežinau, intimumą, nors ten nieko neišduodam ar nepasakom. Ne, labai įdomu. Nu, teisingai, jūs turi saugoti save, be abejo. Astiau, ar tu patenkintas man atsakymu? Aš patenkintas, aš manau, žmonės susimastė. Daugiau tų žinių mes turime mokymuose, kurios yra nuoroda. Tai tiesiog apie tai plačiau papasakosiu visai pabaigoje. Noriu tavęs paklausti, tu daug metų vedi mokymus, esi įrašęs ne vieną tie gyvų mokymų, tie kursų visokių, jie buvo visokie skirtingi. Ir vat šitie mokymai moterims. Vat pasakai vieną dalyką, kad jie skiriasi nuo kitų mokymų, nes klausimų labai daug buvo, ne? Nes moteris. O kas dar? Ko jie kitokie arba ko jie ypatingi buvo? Va,
Tau. Nėra tokių, nėra lietuvių kalboje ir, manau, rusų nėra kalboje, kad kas nors vestų tokius mokymus moterį. Garantas. Garantuoju. Kodėl? Nes man įdomu, nu, akivaizdu, kad aš ne omega, ne? Nu, negerint savęs. Man įdomu būti gerų, fainų, kad būtų linksma, man nėra santykiai humoro laida, man nėra ta, nes aš gerbiu visus ten lektorius, mokytojus Lietuvos, nu, akivaizdu, kad visus aš žinau. Tai nėra, nėra, niekas neveda taip, niekas nesakys taip. Nepopuliaru. O man nusispjauti. Aš noriu suteikti tai, ką aš tikrai žinau ir garantuoju, pakeis jūsų gyvenimą, pagerins jį. O ne, kad būtų maloniai praleistas laikas, būtų smagu, kai fainai čia pasiekėm, nu, pilno tokių, tokio vyksta. Todėl, tiesiog to nėra. Jums nėra pasirinkimo. Imti šitus mokymus, moterins apie vyrus, ar šitus, nėra pasirinkimo. Tiesiog. Ekskluzyvas. Nu, manęs tiek. Ačiū, Jevgeniu. Supratom, kad mokymai gal ir nebus labai skanu, bet bus tikra. Bus nauda už tą. Bus nauda. Bus nauda. Aš, matot, vyras, man čia skaniai neįdomu. Man nauda reikalinga, kad jūsų gyvenimas pasikeistų. Ačiū, Astio, ačiū visiems už klausimus. Susitiksim mokymus. Gerą vakarą visiems. Iki. Ačiū, Jevgeniu. Iki. Taigi, draugai, turėjom tokią va transliaciją, pakalbėjome tikrai įdomiom temom, rekomenduoju, įsigykite mokymus, kurie buvo praeitą savaitgalį, dvi dienas, šių mokymų įrašus rasite nuorodoje, tai apačioje matote eilutę, turime specialų pasiūlymą, iki šio iki vidurnakčio, sumažinta kaina 199 eurai, už 9 valandas mokymų. Priedo jūs gausite, kas suskubs tai padaryti, sekantį sekmadienį, sausio 20, kokia ten bus diena, ateinantis sekmadienis, 29 diena bus. Turėsime susitikimą visi, kurie bus dalyvavę mokymuose, kas įsigysite dabar, dar atspėsite iki sekančios savaitės. Visi bus pakviesti dar į vieną susitikimą su Jevgenijum apie 2 valandas, gal ir daugiau, aptarti tas situacijas, kas jums pavyko, ko nepavyko padaryti, kaip reagavo jūsų vyrai į jūsų pokyčius ar kitaip sprendžiamus dalykus ar užduodamus klausimus. Tai speciali sesija susitikti grinai jums į priedas prie mokymų. Dar visi dalyviai yra prijungiami į Telegram kanalą, turime tokią mokymų grupę, tai tenai savo telefone galite užduoti klausimą, Jevgenijus yra toj grupėje, jums atsakys, galite prašyti situaciją, tai operatyviai galite gauti atsakymą, ne kažkada už mėnesio, kitoj paskaitoje ar dar kažkur, o tiesiog turėti savo mokytoją rankoje ar kišenėje, kuris ten rankinukė laiko tą telefoną. Tai kviečiam registruotis, dalyvaukit, pasižiūrėkit įrašus, gausite dar papildomą sesiją. Gerinkit savo santykius. Vyrams yra mokymai, kaip būti tikru vyru, tikro vyro charakteris, ne, o moterims mokymai svajonio nesantykiai, taip mes juos pavadinome, kaip Jevgenijus ir sakė, galbūt jie nebus labai saldus ir skanus, bet tai yra tikra tiesa ir nauda. Tai mokymai apie vyrus ir jų elgesį iš vyro lūpų. Nuoroda komentaruose, susitiksime kitose transliacijose arba mokymuose. Gražaus visiems vakaro, ačiū, kad dalyvaujat, rašykit savo klausimus ir pasimatysim. Iki. Te.